Braunas. Vienas iš komandų trenerių deda tašką šiose rungtynėse. 75-63 ir serija grįžta į Vilnių. Siemens arenoje paaiškės, kas laimės čempionų titulą. Kauno Žalgiris, likęs be trenerio, iškovoja antrąją pergalę čia Kauno sporto halėje. Daugiausiai taškų nugalėtojams pelnė Dainius Šalenga 15, 12 Kalnietis, Jokunas Žudelas su 10. Baranovičius surinko 12, 11 Martynas Gecevičius, 9 Igoris Miloševičius, triumfuojantį Kauno sporto halę. Graži finalų pabaiga, žvelgiant į visą istoriją. Kauno Žalgiris 77-63 laimi šias pačias LKL finalo rungtynes ir dabar tik viena pergalė, tik 40 minučių lieka Lietuvos krepšinio lygos reguliariajame visame apskritai sezone. Vilniuje paaiškės, kas yra stipresnės, Kauno Žalgiris ar Vilniaus Lietuvos Rytas.